Šį kartą apie knygas kalbamės vaikų kalba. Laidos jaunesnysis reporteris Pijus nusprendė įsitikinti, ar tikrai matematika yra nuobodus dalykas, o knygose, kuriuose mokoma skaičiuoti, vien tik skaičiai ir formulės. Labas rytas. Ar jums vaikai patinka mokytis matematikos tik iš vadovėlių, pratybų, testų? Greičiausiai ne, nes tai labai nuobodu. Šiandien matematikos mes pabandysim pasimokyti kitaip. Sveiki. Sveikas, Pijau. Girdėjau, jūs esate tas žmogus, kuris man padės matematikos mokytis kitaip. Taip, Pijau, labai malonu, kad atėjai. O kaip tau sekasi su matematika? Man sunku yra su skaičiavimu, bet yra dar ir su geometrija sunkoka. Tokį atsakymą matyti išgirstume iš dažno mūsų mažojo žiūrovo. Tačiau knygų žinovas Mantas tikina, kad mokymasis skaičiuoti gali virsti įdomių nuotykių. Kaip? Netrukus sužinosite. O dabar aš tau papasakosiu būdus, kaip galima mokytis matematiką kitaip. Pijau, aš tau galiu pasiūlyti labai puikią ir labai įdomią knygą. Tai yra labirintų rūmai, kuriuose tu galėsi keliauti laiku per labirintus ir išmoksi geometrijos paslapčių. Kitose knygose gali išmokti skaičių paslapčių, skaičiavimo metodikų, kaip dirbti su dideliais kiekiais duomenų ir kaip tai galima panaudoti praktikai. Tai yra gyvenime. Sutikite, be matematikos neišgyventume nei vienas. Kaipgi kitaip suskaičiuotume gražą parduotuvėje, o atstumą nuo namų iki kaimo, o laiką, per kurį grįšime namo iš pamokų. Bet ar žinote, kad visų šių svarbių gyvenime dalykų galima išmokti tiesiog žaidžiant? Vaikai, skaitydami matematinio nuotykio knygeles, pagal savo pomėgius gali pasirinkti, kokiu herojumi norėtų tapti. Ar ieškančių lobio, sprendžiančio galvosūkius, ar keliaujančio į kosmosą, o gal labirintais. Smagiausia tai, kad tik nuo jo paties veiksmų priklausys, kai baigsis pasirinktas nuotykis, kurį išgyvendami jie nejučia ir mokysis matematikos. Tai nereikia žinoti visų sudėtingų matematinių veiksmų, kad išspręstum vieną kitą misiją. Pijau, tikrai nereikės mokėti jokių sudėtingų ir keistų matematinių veiksmų, o jeigu ir susidursi su kažkokiom problemom, tau visą laik padės mama arba tėtis. Jei vaikai ką tik peržengė mokyklos lengstį, leidžiantis į matematinį nuotykį, tėvelių pagalba jiems būtina. Tai patvirtins kiekvienas pedagogas. Kartu mokantis ir keliaujant knygų labirintais, vaikai patiria daugiau džiaugsmo ir, žinoma, daugiau išmoksta. Matematinio nuotykio knygos be bejonės sudomins ne tik mokyklinukus, bet ir vyresniuosius brolius ir seseris, kurie į nuotykių kelionę gali leistis ir vieni. Tu ją gali spręsti tiek vienas, tiek kartu su tėveliais. Juk visą laiką keliauti per nuotykius yra smagiau kartu negu vienam pačiam. Knygą mes skaitome ne iš eilės, kaip įprasta. Mes skaitome knygą, prieiname klausimą ir gauname keletą pasirinkimo variantų. Jeigu tu manai, kad yra teisingas pasirinkimo kelias, tu keliauji į 22 puslapį. Jeigu ir manai, kad kitas yra teisingas atsakymas, tu keliauji į 16 puslapį. Ir taip tu sužinosi, ar tu buvai teisus, ar suklydai. Supratau, tai čia reikia eiti ne iš eilės. Tu visiškai teisus, tu skaitai taip, kaip tau atrodo teisinga ir keliauji savo pasirinktų keliu. Tai jeigu aš suklysiu, aš neišspręsiu užduoties? Tikrai ne, tu tikrai gali drąsiai ir nebijoti suklysti šioje užduotyje. Pati istorija tave nuves taip, kad tu suprasi, kur tu padarei klaidą ir kaip reikėjo iš tiesų atlikti šį veiksmą. Taip, tu užtruksi šiek tiek ilgiau neįprasta, bet tikrai, jeigu labai norėsi, padėsi šeimininkams surasti lobį. Supratau, tai aš noriu kuo greičiau viską išbandyti. Ačiū už pagalbą ir viso gero. Buvo labai malonu, Pijau. Sėkmės tam. Kol Pijus turi galimybę išbandyti šias knygeles ir spręsdamas jam pateiktas užduotis ieškoti lobio, norime priminti, kad netgi pats žodis matematika graikų kalboje reiškia pažinimo meilę. Tad pasitelkdami savo fantaziją ir specialiai sukurtas priemonės, padėkime vaikams ją pažinti kitaip. Išsprendęs užduotį, Pijus įsitikina, kad be matematikos jis nežinotų, kiek laiptelių lipti viršų, kuriame posūkyje pasukti, kokios formos ir kokių matmenų figūros ar statinio reikia ieškoti, kelintoje lentynoje padėtas slaptas raštelis. Atrodo paprasta, bet veiksminga. Nuo pabaigoje norime tik pasidžiaugti, kad įveikus vieną matematinio nuotykio knygą, neteks nusiminti, kad viskas baigta. Šioje serijoje yra net 4 skirtingos istorijos, o knygų leidėjai
mokytojai, kurie tokį mokymosi būdą Lietuvos vaikams pasiūlė pirmą kartą, ateityje žada jų dar daugiau. Na ką, nesitikėjau, kad matematikos galima mokytis ir taip. Man labai patiko. Tikiuosi, patiks ir jums. Ate!